į tą aš atėjau, žinai, kaip tai atsirado Lietuvoje, kaip aš sužinojau apie tai, kai mes tai pradėjom propaguoti. Nu, aišku, buvo dažasvidis. Korporatyvai, pažaidėm, smagu. Karinį žaidimą šaudyt, žiūri jau šautuvėlius, taip toliau. 2004 metais Valdo Adamkaus pirmaisiais prezidentavimo, jeigu taip žinai, žiūrint, kas neatsimena, buvo Guns LT ar Guns Talk LT. Aš bandžiau, žinai, atsiminti, buvo forumas, va, tų militaristų mėgėjo. Tais laikais tai buvo vienas iš nedaugelio resursų, kur žmogus besidomintis karybą gali kažką tokio atrasti įdomaus. Ten mes susipažinom su tokiu Marium Šulga, Vini Puchu, daug kas jį žino, ar softu jis jau senai neužsiema, bet šiaip šaunus žmogus, nu, kam reikia, tas jį žino. Ir ką? Mes susibendravom ten kitais reikalais, prasidėjo bendravimas, kartais prie alaus, kartais apie ginklus, jis ten jo parduotuvėje, jis dirbo ginklų parduotuvėje, orinuką man sutvarkė. Ir vieną kartą skambina, rašo, sako, yra va toks dalykas airsoftas. Visagine atsirado kažkoks vyrukas, kuris užsipirko gal 20 airsoftinių ginklų, pirmųjų Lietuvoje. Nu ir jos pradėjo leisti nuomai. Nu ir pakvietė grinai sudalyvauti, ten Guns Talk, nu žodžiu šito saito kažkiek žmonių dalyvavo, draugai pažįstami, nu mes sudalyvavom. Vau. Google'as, paieškos, aš kaip senesnės kartos atstovas, tai pas ne rusų geriau negu anglų. Rusiški resursai milžiniški, pasirodo, tai yra nuostabus dalykai, rekonstrukcijos, ginklai, karai, bendravimas, varžybos, nu, ne varžybos, renginiai žaidimai. Susižavėjimas didžiulis, entuziazmas tais laikais didžiulis, pradėjom domėtis grinai tuo. Kiek jūsų buvo tada tuo entuziastų? Realiai mes pažaidėm va tam nuomojamam. Kiek jūsų ten? 20? Mažiau. Pradžia, nu va tie porą nuomojimų žaidimų. Mes irgi mokėdom už tų ginklų nuomą. Labai smagu. Tada skambina, sako, Klaipėdai užsisakė ginklų nuomą, bet jiem reikia priešininkų. Mes pasikrojom kokie 8 žmonės. Nu, sorry, aš neatsimenu tiksliai, bet kokie 8 žmonės į busiuką, nulėtėm į Klaipėdą. Ten užsisakė Hebra ginklus, mes su jais žaidėm. Nu, hobis nerealus. Judėjimas, adrenalinas, nu, ta prasme, viską tai, ko ieškojai, o nebūdamas kariuomenį negalėjai gauti. Ok, praėjo dar truputį laiko. Ir mes jau 2005 yra mūsų klubo idėjinis gimtadienis, sausio 14, mes sakom, kuriam komandą, nes jau prasidėjo judėjimas. Jau su tais pačiais žmonėm nuomojasi tuos ginklus. Judi ir supranti, kad be komandos, su kuriais susidirbi, su kuriais bendrauji, tu esi, nu, vaikučiai, pabiručiai, laukiai išmesti su kepuraiti ir trusikais. Bet jūs vis žaisdavot su tais nuomojamais ginklais? Jo, pradžioj. Bet... Ir žaisdavot prieš ką, prieš draugų? Ne, nu, organizuojasi dabar Hebra. Šį savaitgalį nuomojame žaidžiam. Jau prasidėjo tie plius minus tie patys žmonės, nekomerciniai, bet jau atsirado tie patys žmonės, su kuriais įdomu žaisti. Ir kažkur pavasarį, gal kovą, aš dabar bijau sumeluot, mes nuvažiavom į Varšuvą ir nusipirkom savo pirmuosius asmeninius aegus. Nu, buvo tokio Marui G36C, kuris iki šiol puikiai veikia, per paskutinį legioną ir gerai aibių prikretė. Ir mes juos atsivežėm. Tada pinigai buvo tikrai dideli. Litukais ar 2600. Nu, ta prasme, pusantros algos kažkur tuo metu ir panašiai. Daug. Bet irgi kalbėjau porą jau iš savo draugų, nes iš tų pirmojo kolektyvo dalis atsisijojo, nu, kurie pažaidė, okei, ginklą pirksi, varysi rimčiau, gal ne. Mes nusipirkom, net akumų neturėjo. Suporto techninio aptarnavimo jokio, nu, žodžiu, atsivežėm į Lietuvą. Okei, mes jau komanda, mes jau draugas padarė greit, nu, aišku, čia jau 100 kartų modernizuota Vytenio, jau mes ant siuvai, mes komanda. Dar buvo kita komanda. Pradžioj visi entuziastai, vat, Čarlis, pirmasis snaiperis, Luka, nu Luka taip, nu čia atskira tema. Visi norėjo jungtis prie mūsų. O mūsų iš karto idėja buvo, tai Hebra, kurkit kuo daugiau komandų. Kuo daugiau komandų, tuo smagiau. Nu tie gali tarpusai, va susirinka komandą ir išsiskirstom, pasibėgiojam. Pradėjo iš karto, vat, parakūno atsirado Vanagai. Po to Eskadronas, iki šiol rimtai žaidžianti, nors ir suskilusi, bet labai stipri komanda. Jo, nes Saudi sostinė. Pirmiausiai pradėjo airsoftas kurtis gerai labai Klaipėdoje.
Vėlgi, Hunteriai atsirado, dabar jau amžinatilsi, nu, kaip komanda. O antra Vaiduokliai, kuriuos iki šiol puikiai žinom ir jie puikiai žaidžia. Kas Kaune biški vėliau, Žaibas Ranger, man atrodo, ir jau kaip po biški išsijudėjo, jau prasidėjo pirmi žaidimai. Susirinkam po darbų aštuoniese, darom kažką Vanadinės poligone, dirbam. Savaitgaliais, aišku, visi savaitgaliai poligonuose, miškuose, Rokantiščių poligone, per Vėlines kažkada buvom. Labai daug mašinų, visi žvakučių statyti, mes mašiną pasistatė ten iš šono biški pašliaužėti. O po to viskas. Pradėjo dykti Vilnius, Klaipėda, Kaunas, Šiauliai. Šiaulės irgi, man atrodo, Royal Marinesai, Unitai, vat atsirado irgi iki šiol puikiai žinomi. Prasidėjo. Pirmieji geimai, mes į Klaipėdą, mes į Šiaulius, mes į Kauną, jie pas mus. Nu, prasidėjo judėjimas, kuris išaugo dabar į didžiulį, didžiulį dalyką. O tai kiek, va, kai jūs kūrėt komandą, sakai, ne visi tą komandą, ne visi buvo rakūnai. Kiek jūs jau buvo ta bendruomenė lietuviška, sukaupta jūs? Mes 2005 metais padarėm, nu, dabartiniai rakūnai, nu ir tada buvę. Luka prisidėjo irgi Vanagų tuo metu, dabar Airsoftas LT, reklamą, jeigu ką ištirpsit, nemoka. Pirmąjį geimą, jau ta prasme rimtai geimą, susirinko, aš bijau sumeluot, apie 80 žmonių iš visos Lietuvos, 2005 metais rudeniop, Pabradės poligone, man atrodo, buvo Baltic Opsas. Susirinko 80 žmonių. Kai savaitgaliniai pasišaudimai nususirenka 20, čia yra wow, big geimas. Tuo metu tai buvo kažkas nuostabaus. O po to judėjimas, vėlgi, 2005 mes pirmą kartą išvažiavome į Latvijos sezono atidarimą Garsiems poligone. Atsidarė tarptautinis bendravimas. Mes pradėjom bendrauti su žmonėm, kurie Airsoftu pradėjo užsiminėti, nu, 2-3 metais anksčiau. Mes atvažiavom pirmą kartą, tokie žali uniformos, lėmenės sugalvotos, beletas, nu. Vaikučiai pabiručiai visiškai. O ten stovi rimtos komandos, ekipuotė mums eilės teka, ansiuvai, dar kažkas, akis vatotios, estai, dar kažkas. Nu, mums tai buvo, nu, sunku pasakyti, bet tu atvažiuoji į kažką ir tu pamatai, vau, iš Tarybų Sąjungos į Europą. Nu ir prasidėjo, tie pati metai, mes nuvažiavom jau į Lenkiją, Modlino, Fortą, pamatėm ten dar didesnius dalykus. Karinė technika, viską, nu, žodžiu, mes augom greitai. Ir nebijojot važinėt po užsienį. O, jėzau, 3-4 big game'ai į metus į užsienį ir kaiminė šalis, o kartai mėnesį kaiminį miestą. Nu, buvom jauni dar vaikais, neapsidėję ir taip toliau. Kokie buvo nuotaika, lyginant, vat, jeigu kiek jauti dabartinis šatasvidį ir tuometinį, kuo kvepavo šatasvidis tuometinis? Dabar, jeigu mes taip turim ten visokius novričius, visi snaiperius darosi, ten tie savaitgaliniai dinamiški žaidimai, filmavimai, fragų rinkimai, kas buvo tada, kas vežė tada? Kaip atrodė tie žaidimai, žinai, pirmieji? Sakykim taip, gerokai prašiau, nes nebuvo precedento. Kai mes vat, pati pradžia buvo, mes su to pačiu Marium Vinipuku, mes vertėm taisyklės. Rusų, anglų kalba. Mes rašėm lietuviško ar softo taisyklės. Susirenki daug, išsiverti, tada logiškai, tada redakcijos, taip toliau. Mes rašėm principus pačio ir softo, aišku, imdami vat, iš pasiekimų interneto šaltinių, mes tai sukūrėm. Remdamės, aišku, kitų šalių, kur tai vyksta senai patirtim. Ir tai buvo nauja. Kaip pat žinai, labai daug būdavo tokių, tu jau 3 metus jau šlifuoji tą darai, atsiranda koks naujas, hebra, darom viską kitaip, taip yra geriau. Buvo daug neiškumo. Dabar tai yra jau nusistovėję, tas ilgametis, apsišlifavę, yra naujovių, yra puikių naujovių, kažkas žaidžia pagal savo taisyklės, bet bazė yra nusistovėjusi. Tai vat ją parašė mes. Nu, aišku, daugiausiai copy past, bet ir su savo. O skiriasi... Tuo laiku, kai buvo, nu gerai, 100-200 airsofterių ant Lietuvos, mes visi vienas kitus pažinojom. Tai susikūrė realiai bendruomenė. Aš atvažiavęs į Klaipėdą, visada žinodavau, kad turiu kur pernakoti, arba šiaip susitikti su draugais, ta prasme, mes
buvom didžiulė bendruomenė, nu kaip didžiulė, nu 200 žmonių ant Lietuvos plus minus, tai tokia bendruomenėlė. Bet buvo bendravimas. Aišku, po gėjimų tai geruoju nesibaigdavo, nes žmonės senai nesimatė ir maždaug, nu vat kaip sustinkiu su senu švogeriu nematyto. Tai vadindavosi integracija. Bet buvo mažiau chaoso. Buvo, aišku, daug tų išsišokelių, kurie, vat, aš atsiradau, aš padarysiu pas jūs dabaroju. Bet buvo daug jaukesnė, daug labiau bebendraujanti tokia žmonių grupė. Dabar yra labai daug, aš atvažiuoju į geimą, nu, dabar jau rečiau. Pamatai senuosius, na, aišku, visada čizas, labai smagu ten, nu, kaip sakau, senas geras mylimas pusbrolis. Bet yra daugybė žmonių, kurių tu nežinai. Nu, tu negali visų Nikų atsiminti, dar kažką. Vėlgi, 300 žmonių su uniformam su kautėm. Tai gali va taip arba išitipuotis, ką jau pažįsti, arba iš Niko atskirt. Anksčiau buvo labiau taip viskas bendromeniška. Šautas dar? Nu, pasisečia, nenušovė. Kurioje čia pusėje? A, čia žalieji? Žalieji. Supratau. Tai dabar taktika pati, vat kažkas kažkur kažką puolė paaiškinti. Supranta, turėjo būti dvi bazės priešininkų. Mes tarp jų turėjo vaikščiot konvojai, pernešinė dokumentus. Kiekvienam pastate paslėptas dokumentų paketas. Palančioji grupė. Nu ką, turėjo tos dokumentus atimti. Nuvažiavom, užėmėm antrą pastatą, nieko nėra, dokumentų nėra. Ginantieji tiesiog nerado antro pastą, turi įstvirtinu vienam. Nu, toliau ką? Oro banguojam ir atsiėmėm dokumentus. Ką jūs žaisdavot tada? Šaudydavot, kuo daugiau nušaut, milsimas, visi sako, tada buvo milsimas, rinkdavo po 500 žmonių Lietuvo žaidimai. Ne, tikrai ne, čia yra grinai gandai ir priešo propaganda. Realiai, nu kas, pati pradžia, nu, visi mes pradėjom, kažkas buvo pažaidę dažasvidį, tai atimk vėliavą, vipas, taip toliau, nu, tai yra savaigalinė treniruotė. Pagauk snaiperį, pavaišink jį šatais ir negauk šato nuo jų maždaug. Kai prasidėjo pirmieji geimai, jau pradėjo būti rašomi scenarijai, jau prasidėjo kažkokie muležai, pirotechnika. Bandėm įvestą įdomų, ne tai, kad susirenka daug žmonių ir pakaitom ten saugo vipą. Nu, tai yra banalu. Buvo žmonės, kuriem labai smagu tiesiog savaitgalį nulėkti, mažas scenarijukas, kažkas. Žmonės pradėjo norėti geimų, naktinių misijų, 2-3 dienų žaidimų. Nu, ta prasme, kas jau, kam atiduodi visą savaitgalį ir kam atiduodi vis ir įsijauti į visą tą aplinką. O žaidimo stilius pradžia buvo, nu, chaosiukas. Pas mus žodis milsimas atėjo, aš nežinau, kokiais antrais, gal trečiais metais, tie, kurie nori poligonų nuoservą. Atėjo LARPas, mes labai vat, irgi su Legionų fantastų klubu bendravome, iš jų atėjo, mus pradėjo kviesti į Falloutą. Įsivaizduokit, jie su lankais strėlėm, mes penkiesi Kauno Forte su AEGais. Ir mums buvo baisu, ir jiem buvo baisu, bet tai buvo wow. Prasidėjo bendravimas, atsirado geimai su vat, kažkokiais LARPo elementais. Atsirado komandos, kurios pradėjo daryti kažką įdomesnio, vat, ne tik, kad susirinkom ir pasišaudom. Ta prasme, tai buvo raida. Vieni nuėjo, va, atsirado vėlgi stalkerio tematika, kur vėlgi, kurie pasinešė grinai ant to, yra žmonės universalūs. Mūsų klube vieniem duok milsimą, duok rutiną, daliai duok larpą, kiti taip pagal aplinkybės. Rakūnai, kodėl rakūnai? Rakūnai? Nu, kuriam pirmą komandą, aišku, žiūri užsieniuose, taip toliau buvo tas ir Marius pasiūlė puikų pavadimą, nes ten buvom, kad tie mangustai. Mes iš karto, mes nenorėjom būti tigrai, leopardai, ten VDV, DVD ar panašiai, žinai. Nu, visiškai ne tas stilius. Mes iš karto nutarėm, kad mes nerekonstruosim konkrečiai jokio dalinio. Nes vėl, jas yra tema rekonstruktoriai. Ir Marius pasiūlė, aš ten gal mangustai, bet pažiūrėjom, kad pas rusų spės padalinys yra mangustai, mum tai nelabai. Ir pasiūlė meškienai, rakūnai. Ok. Tai yra landus, naglas, visur papuolantis gyvūnas.
kuris užspeistas į kampą kalasi iki paskutinio. Nu, ir visi matė Trakūnus, nu, su jų humoro jausmu tai yra nuostabu. Tarptautiniai žaidimai. Daug jūs keliavot po juos. Kas va traukė jas? Nu, pirmiausiai patirties pasisėmimas. Kaip ir sakiau, vat, mūsų pirmą išvyką į Gardsiems Latvijoje 2005-ais, tu važiuoji pamatyti, kaip tai yra, kai yra susivažiuoja pora šimtų žmonių. Kaip tai atrodo, kaip tai organizuojama. Tai yra patirtis, įspūdžiai, emocijos. Ta prasme, mes irgi turim čia trečio balio koncertus, o važiuojam į festivalius didžiulius. Pamatyti. O kiek važiuodavo iš bendruomenės žmonių? Dabar, žinai, tikrai sunku pasakyti, nu, bet žiūrėjau, susirinkdavo per įvairias komandas, pagal laiką, galimybės. Pirmą kartą aš dabar bijau sumaluoti, gal mus kokių 20 žmonių važiavo. Žinau, kad ir Rakūnai važiavo, Vanagai, buvo tie, kurie kaip ir pradeda žaisti, bet dar ne prie tų, nu, gal plus minus 20. Po to prasidėjo tolimesni žaidimai, į Lenkiją važiuodavom daugiau. Daug kas iš mūsų važiavo į legendinį Bergetą, kur susirenka 2-3 tūkstančiai žaidėjų. Tai ten jau būdavo ir jungtinės komandos, tikrai su daug žmonių. Lyginant su Lietuvos žaidimai? To laiko. Tai būdavo wow. Praėjus kažkiek laiko, tie patys Latvijai atvažiuoja iki šiol su džiaugsmu pas mus ir sako, Hebra, pas jūs Lietuvoje yra wow. Pas jūs yra nuostabu, pas jūs yra amazing. Nes pas mus lygis dabar airsofto labai geras. O jie keikdavosi, kad pas jos lygis sustojas. Kas tai tokojo? Žmonių atsirandantis, dingstantis entuziazmas. Mes irgi, mes ne vieną big game organizavom grinai kaip klubas. Mes dabar neturim tam laiko, entuziazmo ir gal parako. Nes nu vis tiek, klubų jau yra 17 metai eina, paskui jau ir 4 vaikai, jis negali skirti tiek laiko, kad kiekvieną savaitgalį kažką daryti, 3 kartus į savaitę susibėgti, planuoti, daryti, nu. Tai klausyk, jeigu jau palėti į šitą temą, kas yra didžiausias airsofto priežas? Be būdulių ir marginalų? Nu, būdulį ir marginalų, aš kaip tik manau, kad jie sustiprina tas, bet kas va, priešas tas, kuris žudo tos visus? Sustabarėjimas. O nuo ko jis atsitinka? Senosios komandos, sakykim, nu, pradeda, kartais nuvažiuoja, pradeda nedalyvauti. Jaunimas ne visada imasi entuziazmo kažką daryti. Labai va, gerai yra ne vienas precedentas, kai yra komanda pradeda daryti rimtą žaidimą ir pritraukia daug kitų komandų prisidėti. Nu, tas pats Legionas. Kaip sakant, paplosim per petį. Įtraukia kitas komandas, naujas, senas, vidutinio amžiaus, sakysim taip. Tau nereikia daryti viso geimo, tau nereikia 3 metus suvargti, bet tu gali prisidėti, kažką įnešti. Tai yra labai gerai išjudinimas. O sustabarėjimas, visi galvoja, mes gi vartotojai dabar. Kas? Pažiūri, nu ten geras gimas. Nu gerai, nuvažiuosiu, sumokėsiu tą startinį ir viskas. Ir dar parašysiu daug blogų komentarų, nes man toletas buvo purvinas. Prasme, gal tas sustabarėjimas, daugiau entuziazmo. Duot tam pačiam jaunimui, tai jaunos komandos, jos kaip taisyklė entuziazmo turi. Kai kurie seniai stabdo maždaug, nu ką jūs darot, čia ne taip reikia. Padėt, judint, supportint, stumt. Ko įvairesnio? Milsimas puiku. Larpas, man ypač asmeniškai, nuostabu. Tu prasme, kuo daugiau įvairovės. Kuo įdomesni žaidimai, įvairoviškesni, tuo didesnė tikimybė, kad tu išliksi ilgiau. Tas entuziazmas degs tavruose ant sugnelė tam visam. Kažko tai naujo. Aš kaip sakau... Kartais tikrai naujo. Aš kaip sakau, airsoftas turi tam tikrus lygius žingsnius. Kad pirmas tai yra paimti rankas tą ginklą, kuris yra tikro ginklo kopija, wow, tada apsirengti, vat, kaip karys, pasidaryti nuotrauką, tada pastovėti prie žmonių, ten pabėgiot, padaryti savo pirmą ten fragą kokį nors nukalti, ten gerai su... Penkis, va, padarėjai viskas, tas eina ir paskui jau tau viskas pradeda nusiboti. Madų šau tau nebepatinka, ten tas nebepatinka ir tu nori kažko tai daugiau. Ir jeigu tu nepereini į tų antro, trečio, ketvirto lygio kažkokius aukštesnius žaidimus, kur atsiranda ir tai jau ne
porinė taktika, jau skyrių taktika, ten kuopos taktika, jau ten būrių taktika, tai jau tada kažkaip tai ir nusirusena tas visas. Taip, tie, kurie gyvena tik savaitgaliniais, taip yra daug gerų organizatorių, bet jie ilgai netempia kaip taisyklė. Jie 3-4 metus pabėgiojo, kaip tu teisingai sakė, jeigu tu neperini į tą lygį komandinį, kur tave kviečia rimtų žaidimų su visko rimtu, jie ir dingsta. Dėl vykdėjimo. Jaunos komandos, jaunas judėjimas. Padaryti gerą gėjimą, sukvies žmonės, tai prestižas. Nes visi žino, o, rakūnai, tu padarėjai vieną, du gerus gėjimus, tu žinai, kad nereik žmonėm reklamos įrodinėti, nes žinai, kas pradžioj būdavo. Kodėl gėjimai nenemokami? Laikas, sąnaudos, butaforija, nu, ta prasme, viskas, tai kainuoja didžiulius pinigus, tu negali iš savų tiek skirti. Bet kai tu padarėjai ne vieną gerą dėjimą ir tu turi gerą vardą, žmonės, tie, kurie žino, naujokai burba visada, čia taisyklė visur. Jie į tavo dėjimą neklausdami važiuoja. Mes padarėm tokių rimtų dėjimų 3, paskutinis, vat, first response'as Red Dragon Rising, mes tais laikais, o dabar 2007 liktai. Nu, jeigu ką įdės, čia normalų skaičių. Mes surinkom iš 300 žmonių. Tai buvo visiškas rekordas Lietuvoje. Pas mus važiavo kaliningradiečiai, baltarusai, latviai, lenkai ir visa Lietuva. Daugą iš tų nerimtų komandų, nerimtų pavienių žaidėjų mes ir atsijojom. Mūsų biudžetas tada buvo 16 tūkstančių litų geimo. 16 tūkstančių litų ir mes rizikavom. Tai yra grinai asmeniniai pinigai, be jokių rėmėjų absoliučiai nieko nebuvo. Ir tai buvo 2-3 mėnesiai juodo darbo, važiavimo į poligonus, ėmimo atostogų, nu, tai buvo įdėti tokie darbai. Vienas žmogus pasakė, aš vat duodu 16 tūkstančių litų, 16 tūkstančių lietuviškų litų, nu, minusą dalinsimės, jeigu ką visi kartu. Tie, kurie visi pasakė taip, ir mes tiek sudėjom. Minuso nebuvo, pliuso buvo, aš labai bijau sumeluoti, apie 180 litų. Neskaičiuojant imtų nemokamų mokamų atostogų, neskaičiuojant visų kūrų taip toliau, pliusas buvo apie, kad mes susėdom porą kartų, pasiėmėm tikylos, pasėdėjom ir pasakėm, praėjo nu nafik 10 metų nedarysim nieko. Mes išlipom į pliusą, bet tai buvo maitinimas, tai buvo technika, unimogai nuomoti. Po to buvo daugybė nuostabių, daug geresnių žaidimų. Mes tuo metu padarėm patį didžiausią, daugiausiai įdirbio. Tuo metu, sakykim, geriausia kažkokį scenarijų, daugiausiai veiksmo. Taip buvo liūdinčių, kaip kokie gėjimėm, aš pusę dienos prastovėjau, nieko nenušojau. Nu, čia, sorry, žmogiškas faktorius bus visur ir visada. Nežinau, tuo metu tai buvo kažkas tokio... Nu, ne tai, kad vau, Lietuvoje to nebuvo. Taip, po to buvo... Pas organizatorius ir malūnsparniai paskraidydavo, ir tankėtės atsirado, ir bendravimas su kariuomenė atsirado glaudesnis, bet tuo metu mes darėm grinai iš savo pinigų, iš kariuomenės mes tik gavom pabradęs poligoną, o viskas kitas yra grinai mūsų darbas, mums reikia unimogų karinės technikos. Kariuomenė pasakė, mes neduosim, mums draudžiam civiliniam renginiam duot karinę techniką. Okei, hello Google, unimogo nuoma. Taip, pas mus iš 3 unimogai sulūžo, hebra naktį padangas keitė. Už ką iš mūsų irgi išskaičiavo. Nu, žodžiu, tai tuo metu buvo kažkas nerealaus. Tiek žmonių surinkti vienoje vietoje, vėlgi, baltarusų iškvietimas. Pildai užsienio reikalų ministerija, jų atsiųstų dokumentų kopijas. Per autobusą siunti kvietimus, kad mes juos kviečiam į kultūrinį renginį, kad jiem nereikia vizų. Rašai kaliningradiečiam, nu, ten Latvijai, Lenkai, taip toliau jiem paprasčiau. Mes ant to išleidom tiek laiko, bet mes buvom be pulso, bet mes buvom laimingi. Mes padarėm tikrai milžinišką, didžiulį renginį. Organizacinis komitetas, kas vat, visą, kaip sakysim, vargo vargelį, buvo 3-4 žmonės. Taip, 3-4 žmonės, kiti prisidėjo, bet nu, vat, būdavo, duodi opciją, vat, reikia techniškai. Mes pripilėm, bijau sumeluoti, paskaičiavom žmonės, nes buvo jau šilta,
300 žmonių, žmogui 5 litrai vandens, mes tiek vandens pas Lenką užupį pripylėm iš krano. Prisipirkę švarių bambalių 5 litrinių, tai kiek tonų? Labai daug. Tai vat 2-3 žmonės 3 dienas iš krano pylė vandenį ir dviem reisais su vienu nuomotu sunkvežimiuku skolintu. Vežėm vandenį į poligoną. Nu vat, ta prasme, tokie maži niuansai entuziazmo. Ir tuo metu, taip, mes pervargom, mes buvom laimingi, mes aišku uždėjom kryžių ant geimų, bet praėjusim 3-4 metam prasidėjo, o gal vat kažką jau pradedam. Praėjo, bet supranti, kas, mes nepajaunėjom. Nuo tų laikų komandos, nors liko, brandulys liko. Nu, bet tiesiog žmonės nebegali tiek laiko skirti ir gal tiesiog nu, nebėra tiek entuziazmo. Žinai, gal kas stabdo? Yra daug puikių organizatorių ir dabar reikalavimų kartelė ant tiek pakilo, kad ją peršokti, nes blogiau nesinori daryti. O kad bent jau pasiekti ar padaryti biškį aukščiau, nu, žinok, reikia dar daugiau įdėti pastangų. Nes dėjimai pas mus dabar tikrai Lietuvoje yra nuostabus. Ir gal, sakau, vat, kodėl mes nedarom dabar, stabdys to, kad ar mes pasieksim tą lygį? Aš manau, kad čia yra daug pastabdys. Ne tik tai tų, kas kažkada organizavo, bet ir tų, kurie galvoja organizuoti. Nes lygiai tas pats, tarkim, ir mes iš savo pusės, mes kažkuriuo metu, mes metus galbūt, du tampėmės daryti, nedaryti, tačibolį, daryti, nedaryti, kaip tik pasipylė gerų žaidimų tokių, ten tas 9-11, ir šitas ir Kuba, tokie šaunus, ir galvojom, kad gal čia, kaip ir visi viską, ir ten Balkan konfliktai pirmi, balų, ir kad galvojom, kad nu, Mum buvo lengviau kuo, nebuvo precedento. Ir pavyko Dragon Rising? Kiek žinau, žinok, visi buvo patenkinti. Nu kaip, heiterių ir nepatenkintų būna visiems, kažkam buvo šalta miegot. Atleiskit, negalėjom padėti. Lenkam ir Latvijam neleidom kurianti vidurį poligoną ant sausos žolės laužo. Labai buvo nepatenkinti, naktį buvo subarti. Nu, pažinai, grinai būtiniai dalykai. O šiaip visumai tikrai buvo žmonės patenkinti. Be to, kad tai buvo unikalus savaitgalis. Žinai, aš turiu tokį, girdėjau per vienas pratybas vieno kapitono žodžius tokius, kaip išrikiuoti po pratybų kareivėliai, stovi kaspo ir sako, nu ką, jūs dabar pavargę, šlapi, nes jie lietuje stovi, šlapi, sušalę, pikti, galvojat, kam jums viso šito reikia, bet jūs grįšit namo, jūs sušilsit, pavalgysit, persirengsit, išsimiegosit, kokį trečiadienį, tai buvo gerai, norim į tą. Ar tau neatrodo, kad dabar galbūt publika yra tokia biški daugiau linkusi į komfortą gal? Taip. Tada labiau hardkoristai buvo, gal pamėguot šalčiau, naktį visą pabudėti, rapkasius išsiraus. Ne, mes dabar tiesiog labiau įpratom prie komforto. O dėl to, kad bus blogiau, ar tu eini į kalnus, ar plaiki baidariam, nu, tai prasme, mes irgi visada užsimdom kažko ekstremaliu. Jūs, sakėjai, 3 žaidimus darėm. Taip. Tai parako dar buvo po pirmo, po antro, parakas baigėsi po trečio. Parakas nesibaigė, tiesiog, nu kai, visada pasiimė poros metų pauzę, bet per to, kaip tu teisingai ir pastebėjai, pradėjo dykti tiek gerų žaidimų, kad kartais tu, žinai, galvoji, ar mes spėjam, būdavo netgi metai, jeigu atsimini forume, būdavo ten tarptautiniai geimai, kur Hebra grinai užsimdavo vietas. Mes darom tada, kad nu nesidubliuotų. Nes tai yra žmonių įdirbis, taip toliau. Ir tu pradedi žiūrėti, kad čia pas mane atostogos, čia aš negalėsiu pasimti, mes važiuojam čia. Metai sudėlioti. Ypač kai būdavo tarptautiniai, aha, čia mes važiuojam į Lenkiją, čia kas įberkėta, tai kiek ten savaitę reikėjo atostogų pasimti, čia mes važiuojam ten. Tu ne visada jau randi ir laiko kažkur daryti, arba netgi planuoti. Ar pasilgsto organizavimo, žinai, aš tiek su savo mielais meškėnais turiu džiaugsmo. Dokumentų tvarkymas, tų pačių žmonių organizavimas kažkokiai atrakcijai, dar kažką, kad organizavimo aš visiškai nepasilgstu.
Nors, kaip žinai, kai sėdi šiltai, jautiai, nu, blemba, smagu. Biški yra tas. Bet entuziasmo biški mažiau. Nežinai, nu, yra tokių dalykų, kai tu klubo nario negali 2 metus priversti nuo klubo nario mokesčio sumokėti. Ir tu jam periodiškai turi priminti. Brangus Jonai Petraitį, vardenį pavardenį. Gal teiksitės pervesti tuos varganus ten truputuką lituko? Nu, daug vargo ant to išeina ir dar kažką daryti. Tai gal čia irgi yra vienas iš tos šatasidžio priešų. Ta tokia administracija, administracinė rutina. Bet iš šitos pusės vėlgi. Mes 2006 metais įforminom, įregistravom, atsiprašau, Lietuvių kalbos komisijos, įregistravom pirmąjį klubą oficialų. Vilniaus Reikbulo klubas, Rakum Team Vilnius. Taip, popierizmo iki šiol yra vargo daug, bet tai yra pliusai. Tai buvo didžiuliai pliusai, darant tam tikrus žaidimus, kada tu kaip klubas kreipiesi į kariuomenę, prašai poligono. Be abejo, 2% tais laikais parama irgi labai gerai, nes visi žino, hobis nėra pats pigiausias. Ir šiaip tu esi oficialus, kažkokios yra problemos, tu jau bendrauji, nu, visai kitaip, negu tu esi tiesiog mes, čia vat Vaiska su Pėska ir Stepuku susibėgom, pašaudėm, policija mus užpuolė. Tai tas administravimas reikalingas. Kuo skiriasi jūsų vat pirmas žaidimas nuo trečio? Patirtim. Pirmas žaidimas. Pirmokas, pirmoji klasė, tas, kur stovi su gėle, 12-okas veda už rankojus, bet jo nebuvo tai idėjinis. Kaip tu jauties pirmą kartą atėjęs į mokyklą, ba, kažką bandai daryti, pats nežinai kas, kur, kaip. Trečias, daug pamatyta užsienio žaidimų. Sudalyvauta jau kitų žmonių darytose žaidimuose. Išmoktos pamokos, įvertintos klaidos, sugalvota, ką galima patobulinti, ką galima padaryti geriau. Nu, pirma klasė ir kokia 9-ta klasė, kaip tu jauteisi mokykloje? Nu, va, kažkur va tai va. Kokias klaidas jūs padarėt, kurių nekartojo trečiam? O kas tu sakė, kad mes darom klaidas? Ne, nu, tu sakai, kaip pirmokas. Ne, aš turiu minį, tu tiesiog jau supratimas. Jūs padarėt kitaip, kad, va, nu, ta prasme, trečiam jūs supratot, kad pirm, va, taip daryti nereikėjo. O čia mes padarėm. Ne, nu tai yra elementarius žmonių minios valdymas. Tu žinai, kad negalima daryti beviltiškų misijų, kur ten žmonės 5 valandas eina iki taško, 5 valandas atgal, nu čia taip, hiperbolizuotai, bet sakykim. Kad visiems reikia duot pajudėti, turi būti kažkokia rotacija, neturi vieną grupę liūdį, kita veiksmo va tiek, va tiek. Žmonės turi sudominti. Turi būti įdomus scenarijus, turi būti tų pačių geimasterių suportas, kad ten Jonas su Petru susipyko, neprisišaukė, mojuojasi buožėm. Kažkur, nu, administravimas, dėliojimas, ta pati elementari logistika. Tu supranti, kad tiek žmonių pasiskaičiuoja, biotualetų turi būti tiek. Ir būtinai skelbimas ant krašto nesistot. Scenarijus, ane, scenarijus detalės, mechanikos žaidimo detalės, kurias sugalvojo organizatorius. Ar tai yra autorinės teisės, ar gerai, kai kitas organizatorius pasiskolina, panaudoja kažką tai iš tavo idėjas kažkokia savo, ar tai yra blogai? Jeigu tai yra visiškai unikali idėja, sakykim taip, pasiskolinai, pasakyk, iš ko pasiskolinau. Nu, žinai, grubus kopipas, nurodykit autorinės teisės. Nu, va taip, jeigu įmant labai banaliai. Ar tikrai tu esi pats pirmasis tos idėjos sugalvotojas? Vėlgi klausimas, gal prieš 10 metų kažkur ties Angola kažkas jau taip sugalvojo. Vokti, žinai kaip, elementarus, vokti negerai. Pasiskolint, atsiklaust, sutiko, viskas gerai. Vokti yra blogai. Emocijos ant tuo metu, jeigu kažkas kažkur buvo, emocijos sugroja. Ypač pažinai, kaip tu jautiesi po gero dėjimo organizavimo, išsunktas ir, sakykime, švelniai išsitempęs ir 3 paras nemiegojas. Tai gali būti beleko. Bet šiaip visumo, jeigu žmonės pasiskolino, nes, nu, ar softo kultūrą mes lipdėm visi kartu. Tai nėra vienos komandos, kitos, vieno miesto. Visa šita, tai, ką mes turim dabar, audino visi. Čia kaip medis auga. Vieni gražiai auga, kiti ten kažkur į šoną naugo, sugalvojo savo. Nu, okei, ta šaka nudžiuo, sakykime. Tai nėra nuosavybė. Tuo labiau mūsų. Mes
buvom pirmieji, mes tai pradėjom. Bet tai gingdėvė nėra mūsų nusavybė. Tai yra visų mūsų, visos Airsofto bendruomenės didžiulis indėlis tai, ką mes turim dabar. Jam malonu ištrūkti iš miesto į gamtą, su draugais pakalbėti ne apie darbą ir tiesiog pasportuoti. Militarizmas yra hobis, bet ta prasme, mes nesam kariūnai, čia mes nesiruošim kažkokie spetsdaliniai dar kažką. Mums tai yra polsis su įdomiais taktikos elementais, lakstymas, bėgiojimas. Grinai bendraminčių bendravimas, tiesą sakant. Karą žaidžia verslininkai, policijos pareigūnai, įvairiausių įmonių darbuotojai ir valstybės tarnautojai, skirtingų specialybių sferų vyrai, kurių dauguma dėl įvairių priežasčių netlikė privalomosios tarnybos. Dar vienas dalykas, kas labai labai įtakojo pačioj, sakykim taip, Airsofto aušroj plėtrą bendravimą, tai buvo mūsų bičiulis Astas, visų žinomas kaip verbistas, kuris tuo metu sėdėjo Anglijoje. Žaidė biškį ir softą ir tam pačiam forume, kur mes ten su Vinipuchu susipažinom, nuo ko viskas prasidėjo, įmetė savo aego, atsiprašau, ir softinio ginklo, nuotrauką. Ir čia mano mažutė, mes tokiom farom, mes dar nebuvom nusipirkę savo, mes turėjom tuos padroštus, MP5, porą kalašų, gaiškių nuomojamus. Ir iš karto rašom jam, kas, kur, kaip. Jo, sako, aš sėdžiu Londone, taip periodiškai važiuoju ten į areną žaisti ir softą. Vau! Tai yra žmogus, kuris mums biškį pradėjo pasakoti apie kaip ten žaidžia, kaip ten darosi. Tu neskaitai forumus, dar kažką, bendraujant tiesiog su žmogum, kuris bendrauja. Šalyje, kur tai yra žaidžiama. Vėlgi, tik jo dėka atsirado Airsoft Gun LT tinklapis, forumas, kuris daugybę metų vienio visą Airsofto bendruomenę, kur buvo visos naujienos, techninė informacija, bendravimas, komandų skiltis. Iki Facebook'o išsikūrenimo, išsivaikščimo, tai buvo mūsų pagrindas, ant ko statėsi visa Lietuvos streikbolo bendruomenė. Realiai, jeigu imti virtualią erdvę, kur visi miestai, šalis ir netgi tarptautinių lygių, ten Latvijai turėjo savo forumą, Lenkai ir taip toliau, visas bendravimas, visa informacija, visa žaidimų informacija, viskas buvo skelbiama būtent ten. Visos komandų anketos, laisvų žmonių anketos. Kur susirasi techninį informaciją, jeigu tingiai googlint? Tai realiai, kai ateidavai į šatasvytį, tai tave nukreipdavo, jeigu nori žaisti, kažką susitikai, eik į Airsoft Gun'ą, arba susigūglinai Airsoft Gun'ą ir ten jau nerį bendruomenė, tokie vartai. Nes realiai, ten būdavo viskas. Tu ateini į darbą, pirmiausiai įsidarai formą ir žiūri, kas čia pas mus nauja. O jas. Per tuos 16, beveik 17 metų buvo tiek daug gerai. Nu, neskaitant traumų, visko kito. Nu, sorry, sportiniai žaidimai, jie be traumų neapsieina niekada. Bet tai gerai, tai yra nuostabus laiko praleidimas. Mes, grinai, vat, jeigu žiūrint į rakūnus, grinai per softą, dalis yra prisijungusių senų draugų, bet mes esam suformavę nuostabią draugų bendruomenę. Šeima. Šeima nuostabių žmonių, su kuriais mes bendraujam kasdien, savaitgaliai, žygiai, iškilos, festivaliai, baidarės, kalnai. Pas mus susiformavo nuostabių žmonių grupė. Taip, grinai pažaist, mes išvažiuojam rečiau. Nu, savaitgaliniai per tiek metų, nu, neįdomu. Rimti bėgėjimai, taip, bet vėlgi, negaliu pasimti atostogų, man reikia būti su vaikais, man sodyba, nu, žinai, tai amžiaus problema. Bet Airsoftas, vėlgi, ką aš visada skydau iš pradžių, Airsoftas man, jeigu vat, asmeniškai, man davė daugybę puikių draugų. Klaipėda, Šiauliai, Kaunas, nu, ką aš bandžiau prieš tai sakyti, bet kur nuvažiuoji, tu vis tiek paskambinsi tam, susibėgam, bent trumpam susitinkam. Tu 17 metų nuo pat gimimo matai Lietuvos šatasvytį. Kokie buvo tokie pagrindiniai lūžio taškai, kurie padėdavo, iškeldavo šatasvytį į viršų? Vieną mes galbūt paminėjom, tai yra Airsoft Gun'as, ne, kuris atsirado taškas, kur bet kas lengvai galėjo ateiti rasti tą bendruomenę, kur nebuvo miškuose besislepiantis kažkokie žali žmogelių. Taip. Sužinot, tu susidomėjai, tiesiog skreipiesi labas, kur jūs rasti, ko jūs užsiimat. Jo, labai puiku, nes aš dažnai sulaukdau, o kas tas Airsoftas? Nuoroda į formą. Okay, tai buvo pirmas. Antras? Vat pažiūrėsim, už reklamą bonkė.
atsirado Airsoftas LT. Mes Lietuvoje įgyjom pirmąją, tiksliau, airsoftinių prekių, aksesuarų dalių, nes kaip pats puikiai žinai, viskas lūšta be proto. Parduotuvė. Anksčiau važiuoja į Lenkiją, siūstis brangu. Siunties iš Kinijos, ateis, neateis, ateis po tiek laiko. Mes atsirado viena, po to antra, trečia parduotuvė. Tai buvo irgi didžiulis žingsnis, nes mes vietoj tu nuėjai, pasičiupinėjai, patiko. O ne tai, kad užsisakė internetu ir sakai, ajajai. Didžiulis dalykas. Sekantis lūžis atsirado tikrai daug labai gerų žaidimo organizatorių. Prasidėjo įvairiapusiški žaidimai. Kiekvienam mieste savo laiku tiek Klaipėdui balų žaidimai atsirado, tiek Lukašenka darydavo Šiauliuose, kartais Vilniui. Kaune būdavo neblogų. Kaip bet kokio renginio organizatorius, jeigu tu darai blogesnius renginius, negu daromi aplinkui, pas tai niekas nevažiuos. Nes jie būdavo ten, irgi neminėsi, bet irgi visi važiuodavo į vienos serijos žaidimus, į vieną nuvažiavo, 80% žmonių atsilpė, sorry, šūdas. Sukvietė, surinko startinį mokestį ir tipo, nu iš čia kažkur pakariaukit. Viskas. Į to organizatoriaus dėjimą daug kas gal sakykim, nebevažiuos. Pradėjus glaudžiau bendradarbiauti su kariuomenė, su šauliais, su savanoriais, atsidarė vėl labai labai didžiuliai plotai įdomų žaidimų. Mum patirtis treniruoti, jiem patirtis treniruoti, atidaryti nuostabus poligonai, technika, Melinoji Respublika, policija, galim šitą skipinį, žinai, bet esmė, ta prasme, tu pradėjai tai, ką vos įsiprašydavai kažkur, tu dabar kartu ir jie treniruojasi, tu padedi stiprinti Lietuvos gynybą, tau pačiam įdomu, tu iš jų išmoksi dalykų, kurių gal nežinojai. Ta prasme, nu, visiškai kitas bendradarbiavimas. Vėlgi, tai ne komplimentai, bet aš sakyčiau, kiek aš matau bendruomeniai, didžiulis lūžis buvo Šatas LT atsiradimas. Renginiai, kalendoriai, žmonės, netgi savotiškas reitingavimas. Tai prasme, viskas vienoj vietoj, gerai, patogu. Už reklamą nemokėjai. Ne, bet tikrai, tai aš atsidarau. Taip, dalyvavimas mažas, bet visą komandą užregistruot, be problemų. Atsidarai, o, trys žmonės prašos į kandidatus. Kas tu tie, žinai? Kas jūs? Iš kur jūs? Taip, žinai, tai atsirado dabartinė, puiki viso to administravimo sistema. Gal trūksta formo, ne, formo ten nereikia, kaip kalbėjom, bet kažkokių gal įspūdžių. Fotogalerijos irgi gal ne. Bet kažko nebent dar tokio, kad nebūtų tai grinai atsidarėjai, užsiregistravai, uždarėjai ir užmiršai. Buvo blogų momentų. Buvo Airsofto istorijoje per tą 17 metų? Nu, daug kas žino tą istoriją apie marginalus, bet aš apie juos nekalbėsiu, nes jau praėjo beveik 10 metų, iki šiol jie reiškėsi, iki šiol rašo. O blogų pas mus nebuvo kažkokių didelių skilimų bendruomenės. Kai kurie nueina savo, bet pas mus yra viena bendra, nu, kaip LSB vadindavom, Lietuvos streikbolo bendruomenė. Pavyzdžiui, Latvijoje, kiek aš atsimenu, mat, mūsų kūrimosi laikais, pas jos jau buvo skilusios dvi bendruomenės. Vieni žaidė tą karinį airsoftą, o kiti nuėjo grinai į stalkerį. Ir jie ten tarpusavį pešiodavosi, dar kažką. Pas mus tų problemų nėra. Yra daug žaidimų, tu važiuoji pagal savo norą, pagal savo lygį, tu atrandi savo. Kas buvo tas LSB? Lietuvos streikbolo bendruomenė. Realiai visos, sakysim taip, visos rimtesnės komandos, kurios užsitarnavo savo vardą. Federacijos kūrimas jau buvo apkalbėtas, aš bijau pasakyti, 2007 metais. Tam reiktų daugiau entuziastų. Viena, dvi komandos kažką nori daryti, visi kiti, jo, darykit, mes prisijungsim arba kokį nario mokestį pervesim. Entuziazmo gal trūkumas. Aš kaip tik šiandien, vat, peržiūrėjau senas nuotraukas ir, oi, užuomazgos kokios buvo. Kaip tau dabar atrodo federacija kuriama Lietuvos šatasvydžio? Ta prasme, pati idėja yra nuostabu.
Nes iki šiol tai yra judėjimas su, nu, tikrai ne vienu šimtu žmonių. Sakykime, nu, sportu, anksčiau mus pavadindavo sportininkais, mes išžeisdavom. Nu, tam tikros veiklos entuziastai. Turėjimas kažkokio koordinacinio organo. Ką mes visada akcentavom, bendravimas su valdžia. Nes ne kartą mūsų žaisliukus, ginklus bandė įtraukti ten į pilnamatiečių gabaritų ten kategorijas, bandė pradėti juos numerius deginti, dar kažką daryti. Geri atstovai, kurie koordinuoja, tvarko bendruomenės veiklą, yra gerai. Tiek santykiuose su valdžia, tiek santykiuose tarpusavį. Šiuo metu aš nepastebiu, nu gal mažiau skaitau forumus, dar kažką konfliktų. Anksčiau būdavo konfliktai tarp komandų, tarp miestų, tarp požiūrių, tarp pakraipų. Yra bendruomenė, yra taryba, yra kažkoks administracinis organas, tai yra puiku. Vėlgi, svarbiausia, kad tai viskas būtų pačio hobi, jeigu tai galima pasinės, tai yra hobis, ne biznis, ne sportas, nu, sportas truputį, gerinimui, propagavimui, nors ir šiaip žinomas dalykas, tų pačių svarbiausiai žaidimų gerinimui, žmonės, jeigu tik turint entuziazmą, darykit, galėsim, prisidėsim, galėsim, palaikysim, padėsim, tai yra, nu, tai yra hobis, kuriam važiuoju, aš atidavau tikrai daug metų. Ir aš noriu jį matyti, klestinti, kad aš ir paskaitau apie praėjusius gėjimus, ten dėl traumų dar kažko negaliu dalyvauti. Man yra malonu. Skaitai žmonių atsiliepimus, matai, atvažiuoja tą patį jaunimą. Nu, aš dar pas ne visai pensininkas. Tai yra smagu, kad tai, ką mes kažkada pradėjom, 3-4 žmonės, dabar yra išaudę į tokį judėjimą. Ir aš sakyčiau, tik darykit, darykit. Turit jėgų, laiko, entuziazmo, tik pirmin.